Sveiki visi, su jumis ir vėl aš, Greta Svyt, ir šiandieną aš esu su kepuriuku ne dėl to, kad planuočiau lėkti paplūdimį ar į kelionę ar dar kažką, bet tiesiog. Žinot, būna tų dienų kaip tyčia, kaip plaukai atrodo, kaip visiška katastrofa ir vienintelis jį gelbsintis dalykas yra kepuriukas. Tai va, šiandien man yra tokia diena, bet čia susirinkom pakalbėti ne apie kepuriuką, o apie dar vieną Do It Yourself projektėlį. Ir šiandieną darysiu tokį boho veidrodį. Pagrindinis dalykas, ko mums šiam projektui reikės, tai be abejo yra veidrodis. Tuomet reikės įvairių šniurelių, virvelių ir panašiai, ir aš turiu tris skirtingus variantus. Tada galite naudoti kažkokias kriauklytes, akmenukus, karoliukus ir panašiai, o aš naudosiu medinius karoliukus. Dar mums reikės karštų klijų, ginklo ir daug karštų klijų, ir būtų geriausia naudoti permatomus karštus klijus. Na, taip pat dar reikės žirklučių čia kirptuot visokiem dalykėliam ir taip toliau. Ir kartono. Kuo didesnis jūsų veidrodis, tuo reikės didesnio kartono. Nu ir ką, viskas? Jo, viskas. Pradedam. Jeigu norit, kad galutinis rezultatas būtų didesnis, tai naudokit ir didesnį kartoną. Kad viskas būtų centruota ir gražu, reikia pirmiausia atlikti matavimus. Tai čia tiesiog pasižymėjau kartono centrą ir tuomet su tokiu savo darbiu skristuvu pasidariau skritulį, tiksliau mano norimo galutinio rezultato formą. Ir be abejo išsipjaunam formas. Kadangi mano kartonas turėjo skylių, tai aš jas ir užpildžiau. Kad man būtų paprasčiau vėliau priklijuoti veidrodį, tai tiesiog dabar apsivedžiau veidrodžio rėmą ant kartono. Mano pirminis planas buvo, jeigu nebūtų tokių laikiklių, tai tiesiog būčiau priklijavus visą veidrodį ant kartono ir tada galvojus apie laikiklį, bet kadangi yra šitie dalykai, tose vietose, kurie yra, išsipjausiu kartonės skyles. Na ir aišku, pats paprasčiausias būdas pasižymėti tas skyles, tai nėra atlikti kažkokius matematinius matavimus, o tiesiog palikti jų atspaudą. Tai čia su dažu pagalba tą ir padariau. Jeigu ir jūs darotės tokį dalyką namuose, bet pas jūs nėra jokių laikiklių, tiesiog turit paprastą veidroduką, tai tada jau darykite priešingą atvejį. Privarykite čia klijų ir tiesiog veidrodį uždėkite šitai. Kadangi man reikia surasti skyles, tai aš darau atvirkščią variantą. Varom! Ok, ta pati neįdomiausia dalis, kaip ir praėjo, dabar bus smagesnė dalis, tai tiesiog visas virveles klijuoti su karštais klejais aplink veidrodį. Kad būtų kuo daugiau skirtingų variantų, o ne tik tais paprastos virvutės, tai iš jų sugalvojau supinti kasytę. Nu, kol kas dar niekad gyvenime man nėra tekę pinti tokios ilgos kasos. Gerai, galime įkliuot. Na ir aišku, viskas čia vyksta labai paprastai. Patepa šiek tiek karštų klijų, užklijuojat virvelę, tada vėl tepat, vėl klijuojat ir taip toliau. Ir aišku, nepamirškit, kad dirbat su karštais klijais, tai atsargiai nenusideginkit. Na ir aš įkliuodama jokio plano neturėjau jokiomis taisyklėmis, nesivadovau, tiesiog klijuoju vieną virvelę, tada pasiemu kažkokį kitą ir taip toliau. Na ir kadangi teko priliesti karštus klijus keletą kartų, tai įsigudrinau naudoti žirklės, kaip virvelės prispaudėja. Na ir klijuoti visas virvelės vieną šalia kito, galbūt aš šiek tiek nuobodoka, tai tiesiog sugalvojau padaryti va tokį raizgalyną. Kuo daugiau skirtingų formų, tuo gražesnis bendras vaizdas. Tai mano pirminis planas buvo daryti tokį didelį tą veidrodį, bet... Ciucikas, ponė. Bet, žodžiu, vieno šniurelio liko tik tais tiek ir čia yra labai labai nedaug, o kito šniurelio praktiškai neliko. Tai nusprendžiau mažinti veidrodį, tik tiek, kad iš turimo balto šniuriko dar padarysiu va tokių kutosiukų ir jų čia pridėliosim ir turėtų visai smagiai atrodyti. Na, o jeigu ir jūs norėtumėt pasidaryti tokį kutusiuką, tai čia rodau. Parodyti yra lengviau nei paaiškinti, tai įdėmiai žiūrėkite. Reikės pasiruošti po du vienetus virvelių nuo ilgiausios iki trumpiausios. Viršuje bus ilgiausios, o apačioje trumpiausios. Na ir tuomet pasiėmę to vienodo ilgio virvelės, jas turite surišti taip, kaip rodau. Surišus gerai suverškite
ir taip darykit su visom virvelėm nuo ilgiausios žemyn link trumpiausios. Na ir kad kutosiukas atrodytų kaip kutosiukas, jūs jį iššukuokite, na ir vėliau, jeigu reikia, dar formuokite žirklėmis. Tiesiog nukirpkite per ilgas šniurelio dalis. Žodžiu, dar sugalvojau čia užpildyti šitus tarpus, tai tiesiog paimu šito šniūro, 4 juosteles ir taip pat visai belia, kaip aš jas dedu. A few moments later. Žodžiu, taip jau nutiko, kad baigėsi man šitas siūlas, tai reikės kažką labai panašaus dabar kažkur kažkada rast, bet žodžiu, šitas video bus baigtas, nepabaigus šitų kelių likusių detalių. O dabar galim eiti klijuoti visas šitas dekoracijas. Ne, neklijuoti. Pirma, nusikerpam gal dar. Jo, nusikerpam. Tai aš iš pradžių čia tiek daug visokių matavimų dariau, kad tas apskritimas būtų tobulas, gražus ir taip toliau. Na ir galiausiai jisai toksai nesigavo, nes dabar tiesiog iš rankos aš jį pamažinau. Na, dabar tiesiog dėliojusi kutosius, žiūriu, kaip kas gražiau atrodo ir taip toliau. Na, vėliau, kai būsiu patenkinta rezultatu, juos prikliuosim karštų klijų pagalba. Klijus galite tepti tiesiai ant rėmo ir tada klijuoti kutosiuką, arba atvirkščiai klijus dėti ant kutosiuko ir jį klijuoti ant rėmo. Ir vėlgi atsargiai nenusideginkit. Tokiu pat būdu priklijuojame ir medinius karoliukus ar kažkokias kitokias dekoracijas. Na ir pabaigai dar užklijuojam šniurelio, kad nesimatytų kartonų. Šiaip galvojau, kad viskas bus daug paprasčiau, bet kadangi pasirinkau ir didesnį veidrodį, tuo pačiu ir didesnį kartoną, ant kurio reikėjo viską kliuoti, tai tas pasunkino. Plus mano visi šitie šniuriukai yra labai labai maži, tai jeigu norit gal šiek tiek ir fainesnio rezultato ir lengvesnio darbo, tai pasirinkit kažkokius storesnius šniūrus, virbutės ir taip toliau. Aparto esu labai labai patenkinta šitu rezultatų ir kai pabaigsiu, būtinai pasikabinsiu tai savo kambarėje. Jeigu ir jūs pasidarysit kažką tokio, tai nepamirškit pataginti manęs, atsiųskit, pasidalinkit. Nu, žodžiu, žinot viską. Ok, ate. Kas čia per burbulos?